vakarą ir būkite pasveikinti kartu su Citadele. Prisijungę prie šios PCFLKL pirminybių rungtynių transliacijos. Paliukienas. Martynas Paliukienas ilgai ieškojo atakos tesnio variantų, bet puikiai surado Giedrių Staniulį. Martynas Gecevičius. Geras Gecevičius perdavimas ir Martynas Paliukienas. Valdašulys išsaugo kamulį, Aitas Panava išvengia Martyno Paliukieno. Bandymo kamulį išmušti ir Bosnis žaidžia. Aitas, iškištas kamulys ir Šarūnas Beniušis iš viršaus. Šį kartą Stauksą, iš trumpesnės distancijos dar vienas netikus metimas. Tubučio greitas perdavimas į laisvą plotą, Paliukienas suranda Stauksą. Stauksas meta pro šalį, bet... Skaudžius mitas, Anoldas Šaulys. Tačiau krepšio metimas iš vidutinio nuotolio yra. Vėdėjas iš užsienio. Pražanga ir du taškai Ernestui. Sėžau kitą taučių bičiuliui parodyti, kokią smagę krepšinio lygą mes turim. O, tai galbūt, galbūt Skaudžius mitas dar. Brunke. Veržiasi link krepšio iš viršaus. Aitinas 3.32, Stauksą perdamas Brunkiai, Brunkė Paliukienui, Paliukienas nepagaili kamulio Jokūbui Rubinui, kuris pataiko antrą pailiui iš to paties. Paliukienas, klaidos. Reikia mesti, pataiko susirema Martynas Paliukienas. Jokio malonumo nėra, jokio sportinio pykčio, jokios ambicijos, labai blogas buvo vaizdas, kurį dabar iliustruoja ir Martyno Paliukienas. Žaidimas iki galo pavyksta pasižymėti. Gecevičius. Penktuoju bandymu. Taip, Fritz atkovotas kamuolys. Ir toliau du taškų lieka Kolinsas. Aidi, teisėjo švilpukas. Ir du taškai skaityti. Skučias atgal Starksui. Žemas Utenos komandos penketas. Skučias, trys taškai. Paliukieno geras perdamas Stauksas Brunkiai. Brunkė šauna pro šalį, bet Paliukienas atkovoja šeštą į kamulį šį vakarą ir visai netrukus. Šties klaidos riba išbalansuoja, bet ne iki galo. Utena Antetokounmpo iš viršaus. Plius aštuoni. Galvodamas, kaip jį pagaus. Starksas po driblingo iš toli, didžiai Starksas prie kelinuko vidurio. Paliukieno, dar vienas geras perdamas Staniuliui. Staniulis į kraštą ir ten Martynas Gecevičius. Beniušis liko prie jo. Stauksas iš tolimo dvitaškio metu taikliai. Kamau Stauksas. Martynas Gecevičius suranda Kamau Stauksas. Stauksas veržiasi, nėra pražanga. Yra tas penkiai sezoną, turi gelbėt per sekundę, Skučius mitas. Ir Mažeikių M-Basket Delamout, lygos debiutantai.